Gautas pranešimas, kad 4 lempų šviestuve nešviečia 2 lempos. Jas reikia pakeisti naujomis arba patikrinti jų darbą. Tam mums reikalingos kopėčios. Palipsim iki šviestuvo ir atidarysime šviestuvo reflektorių. Atidarome reflektorių. Toliau išiminėsim lempą. Išimame lempą. Paimsime naują. Ir pamėginsime įstatyti į buvusios vietą. Va. Ir mūsų šviestuvas veikia. Galima uždaryti reflektorių. Lempos keitimo procedūra atlikta. Nėra apšvietimo prie įėjimo į laiptinę. Aš jums pademonstruosiu, kaip keičiama elementariai elektros lempa apšviestimo šviestuvėlyje oval. Atsukame fiksavimo varžtą apsauginių grotelių. Nuimame stiklą, išsukame blogą lempą, taip, išimsime naują lempą iš dėželės ir įsuksime atgal naują lempą. Ekonominės lempas įsukinėjam visur, lauke ir tamboruose. Tai ir elektros energijos ekonomija ir ilgaamžiškumas ilgesnis. Toliau kabiname, tiksliau dedame apsauginį gaubtą, apsauginį stiklą ir apsauginės grotelės. Ir prisukame fiksavimo varžteliu. Viskas, mūsų šviestuvas pakeistas ir lempa šviečia. Labai panašią procedūrą atliksime su šviestuvu tambore. Čia šviestuvas rondo iki 100 vatų, užsukamas labai paprastai. Į kairę pusę prieš laikrodžio rodyklę pasukame stiklą, apsauginį, nuimame, išsukame buvusią lemputę, įmame kitą lemputę iš pakuotės, tai yra nauja lemputė iš pakuotės ir pagal laikrodžio rodyklę įsukame į lempos lizdą. To paėmėme gaubtą, uždedame į fiksavimo vietas ir pasukame pagal laikrodžio rodyklę. Įjungiame šviestuvą. Mūsų lempos keitimo operacija baigta. Panašų procesą atliksim ir laiptinės narvelyje, pirmame aukšte. Čia yra šviestuvai PSC 2x25 su judesio jutikliais. Lemputės keičiamos taip pat elementariai. Lemputės statomos kaitrinės 25 vatų. Atsukamas tvirtinimo žiedelis. Nuimamas
apsauginis stiklas. Išsukama sudegusi lemputė. Paimame pakuotę su nauja lemputė, išimame iš pakuotės ir pagal laikrodžio rodyklę įsukame į lempos lizdą. Po to uždedame apsauginį stiklą ir užsukame fiksuojančią veržlę. Po to pabandome šviestuvą įjungti. Uždengia judesio jutiklį. Viskas, šviestuvas įsijungia, abi lempos šviečia.